Ir vėl Giedrys. Ką šiandien konstruojam? Labą, labą antys. Ir jos nori pasisveikinti su jum, žiūrovai. Šiandien konstruosim lempukes tokias. Vat turiu atidavę žmonės man tokių gerybių. Buvo. Nu ir yra, nes jas pas mane jau gal metai arba du stovi. Ir vat bandysime įdėti va į šitą va vietą. Tai bandysiu pasistatyti va čia jos vieną lempytę. O čia ir antrą lempytę va šičia. Tai va, pasikabinsime. Aišku, jos nebus tylios. Ledinės yra tylesnės, tai ledinę pasirinksim va šičia. Ir pasidėsiu, pasikabinsiu, manau, ties va šitą vietą. Va. Tai, o šitos ir tokios bus triukšmingesnės, tokios zizenčios. Gal kada pakeisim ir ledas, bet dabar kol dega, tai lai dega, nieko aš nekaitaliosiu, nieko aš nedarysiu. Tai vat, bandome susižiūrėti. Aišku, čia išmestos jos buvo, tu prasme, čia kažkas daryta, vat, pjaustyta. Nesuprantu, kas matomai dėtas naujas va šitas. Nes va ir čia pjaustyta viskas. Tai kažkas čia pertrinėta, nežinau kas. Bet sakė, jos veikiančios, taip pirmiausiai susidėstim, pasijungsiu elektrą, pasižiūrėsiu, ar tikrai jos veikia. Jei jos veikiančios, tada bandysim konstruoti. Va, dvi vienodas atradau, nes kitos skiriasi. Ir sakau, bandysiu susižiūrėti, ar veikia. Jei neveikia, dar turiu kitokių lempų, turėks kitokias atsinešti ir žiūrėti, testuotis iš dviejų. Tu prasme, ten gal yra 5, 6, 6 vienetai įvairių lempų, tai manau, kad iš jų kažkas tikrai pavyks, pasidarysim dvi lempytės. Tai vat, nes, nu, trūksta čia šviesos, nes čia šita, tai tokia, nu, šiaip darbui gal ir nieko, bet filmavimui man pritrūksta. O tikslas yra tas, kad pasidaryti garažą tokį, kad aš galėčiau čia filmuoti, nu, projektą daryti. Tai jeigu neatsiras darbų, kaip, tu prasme, kažkokių rimtesnių motociklų remontų, tai pradėsim daryti javus su jomis kakaleskę ir, ta prasme, gal tai laivų tema padarysiu vakarais kažkokį dalyką ar ką, tai va. Bet dabar apšvietimo tema šiandien. Tai va, bandom konstruotis. Žiūrėk, norint, kad nesipašytų trosas ir jį gražina pjauti, tai va, prieš pjaunant reikia užklijuoti va, ant troso izoliaciją. Aišku, šitas tipsas jau yra senas. Ir tada per vidurį pjauti, va, ties šitą vietą. Tada neįsipašo. Va, gražiai nusipjauna. Nebūna taip, va, kaip, va, su šitu. Va, apsipašė. Ir tada neina įdėti, va, tokį. Kaip sakau, čia užspaudėja ar ką čia, tai jo. Padarysiu, vat, liustrą, ne liustrą, bet lempą, va, taip, ant tokių troselių. Čia iš atliekų, kažkada namą atvarkiausi, tai atliko troselio. Tai va, pabandysim mes jį dabar ir sunaudoti, tai jo. Va, čia pasimam, turim va tokių, nežinau, iš kažkur čia radęs atliekų, supjaustytą vamzdelio plokščio. Tai va, trosiuką, kaip minėjau. Ir dabar neturime replių. Ai va, turime replės. Ir ką, pasimatuoju maždaug tai ilgi, kad būtų. Ten 30 nemažiau reikia. O, tai čia lygiai 33,5. Nu ir gerai, palieka. 33,5. Ir ką, paimam va taip va. Va, ir spaudžiu. Va. Ką, gerai turėtų būti. Nu va. Dėl to darau, kad kartais reikia nukabinti kažkur kitur, tai kai ten prikabinsi tvirtai, tai po to blogybė būna. Tai va, tai vieną pusę taip pačiai pasidarysiu, kitą va. Ir kažkur pasikabinsiu. Su elektra bus daugiau problemų, nes čia žiūriu, kad sena instaliacija, nauja. Nu, žodžiu, darysiu šiaip viską naujai. Tik kaip galvojau greituoju būdu, tai taip nesigaus, reiks lėtuoju būdu daryti.
Na va, pirmoji lempa kabo. Jeigu kas ko, tai tik tai se paėmėj, perkėlėj kažkur, tai aišku, tas laidas visur maišysis. Bet... Ir gražu, ir patogu, ir manau greit. Va. Pukšt, pukšt. Na, dabar... Ar patikrinau? Jo, patikrinau, veikia šitą. Tai dabar tam biškį nebuvo kontakto, taip valiau. Dabar reikės vat, pasijungti šitą, taipogi patikrinti, ar veikia. Ir irgi kažkurioje tai vietoj. Va, maždaug tai šitą vietą bandysiu dėti. Jo, matys čia. Gal 35,5 per daug. Gal ir ne. Aš tai kaip mažiukas, tai man nieko. O, viskas tvarkoj. Ne, viskas tvarkoj. Gerai bus čia. 35,5 ir čia pasidarom. Tai jau tikrai, kai susijungs, tai bus daug, daug šviesos. Ką, antras liustrelis irgi pakabintas. Ir ką, pradėjau gręžti rozetės. Galvoju, čia pasitaryti vieną rozetę. Čia antrą rozetę. Ir gal reiktų net ir va čia poros rozečių, tik dėl čia nežinau, ar darysiu ar ne. Bet šitos tai tikrai reikia pasidaryti. Va, bet dirbdamas dar sugalvojau naują strategiją. Va, taip įsidėsčiau. Dar kur naujai vedžioju, tai viskas su įžeminimu irgi. Va, nuotikių rėlė irgi taipogi yra. Čia truputėlį stipresnį kabeliuką pasiėmiu, negu apšvietimai. Apšvietimai truputėlį mažiau čia kilovatų, ar kaip čia skirstos. Tai va. Ir vėsiu elektrą nuo nos rozetės. Ir vis dėlto gal prasivėsiu papildomai. Čia rozetės nenoriu dėti, nes čia gal žinau, kad visą laiką šildysiu. Dar kažkada šildysiu, kai gausiu putos atlieku ar dar kažko tai apšildysiu šitą lauko sieną. Tai čia nedėsiu rozečių, nes pato reiks iškelt. O gal galima ir įdėti, o kodėl ir iškelsi. O, gal kirdėjai. Tai va čia rozetę pasidaryti reikia. Ir va šičia rozetę pasidaryti reikia. Tai va, kaip šildysiu, tai apšildysiu. Ką padarysiu? Va. Va, net ir filmuojant atsiranda naujų idėjų ir pamąstymų. Tai sakau, genialumas kiekvieną akimirką atsiranda. Tai va, dirbam. Na ką, jau ir temsta. Tai tas, tai anas. Taip ir nesugebėjau čia nieko pasitarysiu šitom šviesom, bet padarysiu. Susitiksim kitam epizode, kaip viskas veiks, kaip viskas švies, bet jau čia rozetės jau gyvybė yra šitose. Tai va, jau galima pasitikrinti va, tą gyvybę. Čia aš ne šita. O, matot, šviečia. Tai gyvybė yra. Čia irgi yra. Pasirinkau tokį va, tvirtinimą. Nedėjau į tas gofras, nes praeitą kartą dėjau, vat, iš tas gofras. Šį kartą nedėjau. Pasiėmiau va tokį būdą. Va, visai neblogas man šitas būdas. Tai va, taip pasirinkau taip. Čia padarysiu, suleisiu irgi laidus į ten, kad šviesai įsijungtų iš tos pusės. Tai va, bet jau čia kitai dienai, nes... Tai dar turėjau triušius pašerti, dar kažką, tai tokių reikaliukų. Dar truputėlį pravaikiau savo maciuką. Drum, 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 drum. Aha, ne šitą ranką. Tai va. Gerai, šiandien tiek, bet matau, kad čia ne kažkas susifilmavo, tai susitiksim po kelių sekundžių kitą dieną, kitam epizode. Dabar kol kas tiek. Neiškenčiau. Jau laukia tai tamsu, vakaroju čia, kol kas va dar tik taip va padariau, bet va įdėjau, primenu, kad viską darau iš tai, ką turiu, nieko kol kas neperku, viskas iš atliekų, bet iš švieselės, kaip aš sakau, normaliai, o ne, šitas įsijungs, jo nebus, nu, ir ką, gerai mane matot, ar ne? Ar per daug šviesos, ar per mažai? Ir lempos beveik
Ne biskį. Gal ir nieko. Čia aišku užsi termins. Ir kur pasidariau jungtuką, tai jungtuką pasidariau va štai čia. Ateini. Va. Opa. Off. Nežiūrė. O dabar on. Opa, žiba. Tai va, jungtukas čia. Reiks užrašyti garage, garažas, on ir off. Tai va, šitą jungtuką pasiėmiau iš garažo, ne iš garažo, iš namo, kai mes ten tvarkėm su žmona ir jisai buvo, ta prasme, įdėtas. Ir aš visus tokius daiktus, nu, pasidėjau, nu, neišmečiau, kai sakė čia vieni, nebūk kaupikas, bet aš kaupikas, aš paėmiau, vat, ir pasilikau, vat, tokius, vat, rusiškus, vat, dėkliukus, čia iš seno namo, tai dar radau kažkur net nepanaudoti, vat, keturvietis, tas trivietis buvo išmestas, Danielio aptvarė, išplojau, čia va, iš mano namo vidaus, tokie jungtukai. O kam jūs išmest? Aš dar galvoju, kad jie man tokie labai gražus. Aš gal dar gaila, kad aš juos panaudojau. Dabar būtų gal galima juos panaudoti, kai statyti kažką va tokio senoviško. Va čia jungtukas iš mano namo. Čia aišku atliko, kai tvarkiau klūną ar kažką. Tai va tokie seni jungtukai. Va rozetės iš mano namo. Va buvo. Ai ne, jungtukas čia. Tai čia įleidžiama. Va čia iš mano namo. Sodybos, tai va tokio oko. Visai klasiškai atrodo, tokie senoviški, man patinka. Tai va, tai kol kas taip, ir manau, kad šviesu, tikrai šviesu dirbt. Su elektros darbais nebaigta, nes mano atėjo ir sako, o, tokios lempos bus ir pas mane klonė, nes jinai ten turi tokią, kaip sakau, daiktam susidėti sodo. Sakau, jo, bus, žadėjau, taigi bus, tai va. Tai žodžiu, gerai, neblogai aš čia pavakarojau, norėjau sakyti užgesint radiją, bet kad jos jau ir taip užgesinta. Rytoj jau čia kažkaip pabandysiu čia atsivest iš šitos rozetės, nors čia jau taip du laidai ateina, bet kažkaip turėsiu sutalpint, čia izoliuot, užsuk dangtelį, šitą V formą tokia įdomesnė, ne? Reikėjo į vieną tašką suvest, bet kad taip gavosi, kad nesuvidžiu. Ir gerai, čia bus viskas tvarkoj. Čia sakiau, vis tiek darysiu tokią nišą kažką. Ne nišą, bet kokią plokštę ir išdėsiu savo tokius, kaip sakau, atsiminamus darbelius arba net ir kokius sertifikatus gal. Tai va. Nu, jau man patinka. Jau čia, va, nu, šviesu. Jau, kaip pasakau, galima kažką va, veikti. Jau, ta prasme, tikrai yra šviesu. Nežinau, kiek čia tų lumenų, bet vat sakau, ir sukiesiu, ir viskas, tokių paslėpnių nėra. O dar čia norės insidėti kažkas, tai bet jau, va, kaip sakau, tikrai šviesa visai gerai. Va, wow. Ta. Gerai, hebrytė. Einu miegot. Labanakt. Labas rytas, kita diena, tie patys darbai. Vat. Bandom į razitę sukišti viską. O čia dabar atsijungiu. Va. Ir kad nemaskatuotų tie laidai ir uždarysim į razitę. Tai vat, bandom atsisukti. Pasižiūrim, kas vyksta. Kas darosi. Ir vat taip gražiai sudėtam viską. Kur šitas replytės. Opa. Dar truputėlį atsukam.
Opa. Kai filmuoju, tai net nesiseka įsprausti. O. Tai kur čia tau seksis, jeigu reikia dviejų rankų elektros darbams, o turiu tik vieną ranką, kitą reikia kamerą laikyti. Nu, pabandom kamerą taip pasidėti. Opa, prisukam gerai, kad nebūtų laisvumų, perpatikrinam viską. Tai va. Tiesa, buvo žmogus, kuris sako, nu čia Instagram'e, blogai, kad šitas naudoja dėžutės, reikia hermetiškas. Nu bet, hebra, aš gijas kembriko su klėjais užtepiau. Čia vandens ar taip, va net klėjai išbėgė, net nesimato gal per čia, bet va net klėjai išbėgė. Tai koks skirtumas, tik skatina naują, sako, aš taip nedaryčiau. Paaiškinau, kad čia viskas tvarkoj. Jis man sako, vis tiek aš taip nedaryčiau sa. Sakau, tai dėl ko? Nu, pasakyk priežastį. Tipo, kad Sovietų Sąjungos pagamintas šitas dalykas, ar kaip? Tai bet Sovietų Sąjungoje ir namai pagaminti, pastatyti, tai ką įsikrausim iš daugiabučių ir pypinam iš jų. Palapinėse Europos Sąjungos siūtose ar Kinijoje siūtose palapinėse. Ai, Kinijoje irgi negalim gyventi, tai palapinėse siūtose, nes mes ir su kinais nebendradarbiavom. Tai va, tai tokie man pasakymai, kai žmonės sako, aš taip nedaryčiau savo, bet nepasako kodėl, tai nežinau, dviprasmiškai mane, ta prasme, dviprasmiškai man leidžia mąstyti. Viskas, aišku, kaip padarai, tai galvojate, kad reikėjo perdaryti kitaip, dabar pagalvojau, gal viską reikėjo į va šitą dėti gofrą. Gražiau būt buvę, bet šitie laidai tai taip, šiaip, nei taip, nei šiaip. Čia atliekose buvo, bet šitas jis per plonus, aš jo neturėjau kaip tvirtinti, bet dabar sugalvojau, kad va taip galima pritvirtinti. Žodžiu. Kai padarai, tada gimsta kažkokios idėjos ar mintys, ką gali dar geriau. Bet yra į pliusas, koks? Žiūrėkite. Užsidedam varnelę, kad iš šauktuko gavosi pagaminta apšvietimas. Elektra iš dalies. Iš dalies. Tai va, tai čia šitą jau galima braukti. Aptinkuoti katilinę dar ne. Boileris į rūsį. Opa. Tai va, galim išbraukti. Opa. Švietimas opa. Atsiranda dar naujas darbelis. Laipteliai būtina. Galvau iš betono išlėti laiptą va tokį, kad palik būt lengviau. Bet padarysiu gal iš lentos. Čia va tokį pridėsiu, čia gal pabetonuosiu, kad nes čia va įlūžo. Nu, žodžiu, kad stipriau būtų ar kažkaip taip, tai dar čia bus kažkam susidėti. Nes jeigu betoninį padarysi, tai jau viskas, tik užlipimai bus. O medinis sudarys, bet kada pasitrauks, jeigu kasko. Tai va galvojau iš lentos kažkokį padaryti. Ir manau, kad padarysiu. Tai bus dar čia kažkokis ir pasidėjimas. Tai va, iš lentos padarysim laiptą, tai va užsirašom. Aštuntas laiptelis. Laiptelis į katilinę. Va, atsirado darbelis, jo. Durys yra, elektra iš dalies, apšvietimas yra, boileris yra, liko, matot. Nu, darbelių yra. Tai jo. Apsitvarkyti reikės ir žinokit, kad jau
užtenka šiandien su šitą elektrą, nu ne šiandien, jau šiam kartui, aisim kažką kitą daryti ir po to palaipsniui tą elektrą dasividžiosiu ar kažkaip tai, tai va. Ir kodėl aš visus įrašau, nes aš kaip praeinu, va taip va, pavyzdžiui, pamatau, o reikia to, aha, rozečių reikia, čia to reikia, čia jau galime esim šitą nuvalyti, nes čia durys buvo, ir taip aš matau, kokių darbų man reikia padaryti, ir aš žinau, kad vis ateidamas į gražą ir aš vis matau, ir pavyzdžiui, dviračių, 2024 metai, reikia kinių, pompa geros su manometru, spinos geros, kamerą turiu, kelioninio rankšluostuko, aš vaitų lėmenis, viskas, aš jau žinau, ko man reiks. Pavyzdžiui, čia jau dabar nusitrinė, bet turėdavau ant lapą užsidaręs, tu prasme, grįžtu su ją, vardaleskim, reikia padaryti tą. Aš grįžau, iškart pasirašiau. Aha, ten spidometras neveikia, kaip pavyzdys, stabdžiai neveikia, ten tas. Ir aš paimu ir jūs paprasčiausiai, nu, užsirašau. Tada visai einu ir matau, kad javai viskas. Ir tu palaipsniui tą susitvarkai. O po to, kaip išvažiuoji, nepasižašęs, nepasižymėjimas, tai išvarai į tą renginį ir po to pagalvoji, paskutinę dieną jau rūšysi tą motociklą, galvoji, o, to trūko, na, tą žinau, bet nepadariau tą, ir taip ir užsilieka. Man pasirašant yra daug geriau ir daug efektyviau atliekami darbai. Tai va. Gerai, kai visą laiką. Ačiū, kad žiūrėjai, ačiū, kad uždidi laiką, su tavim buvo Gedrys ir susimatom kituose video. Čiau.